Labdien, reikals toks, kad užšalia vanduo. Tai dabar bandysiu atšildyti su šito daiktu. Bent jau šiam kartui, o paskui būtinai reikia kažką pripilti tą dėžę, nes to taip ir nepadariau. Kažkaip apskritai nelaukiu, kol ta šalčia ateis ir atėjo. Tai, žodžiu, turiu reikalų, bandom kažką daryti. Tikriausiai matot, kaip gražu lauke ir kaip atrodo miškas pasidengęs šerkšnu. Ir dar tie debesys tokie atrodo kaip pilnis sniego būtų, žodžiu. Žiauriai gerai atrodo. Tai nusprendžiu eiti pasivaikščioti iki miško ir pasižiūrėti iš arčiau į tą šerkšną. Nu ką, atėjau iki miško, dar ne visai, bet netoliesi čia pasileidau šunį ir spėkit, iš 3 kartų užteks ir 1, šuo pabėgo į mišką. Kadangi pilna pėdsakų, elnių, stirnų, tai iš pradžių dar klausė biškį, kol keliu ėjom, o čia arčiau pabėgo. Nu, gal dar sutiksiu kažkur, o jeigu ne, tai aišku bus pas kaimynus kur nors kieme. Šiaip įdomu, iš tikrųjų, galėtumėt parašyti komentaras. Ar įdomu jums, kai aš, pavyzdžiui, kur nors išeinu į gamtą, filmuoju, fotografuoju. Ar visgi geriau vien namo remontai, kiemo ten visokie darbai ir panašiai. Nes galbūt reikėtų atskirai tada daryti šitos dalykus, atskirius video. Nežinau, parašykit, žodžiu, visai įdomu. Ar viską į vieną jungt, ar užteks ir namų reikalų. Bandom eiti ieškoti šuns. Nors šiaip nenustepčiau, jeigu jis būtų bėgęs kur nors per mišką ir jau kažkur link namų, kol aš išnykėjau. Nu, bet gal ne. Ai va, žiūrėkit, prabėg. Nu, Kopa. Kaip sėkės, Kopa. Sėsk. Oi, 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 oi. A pagavai ką nors? Ką? Pagavai? A pagavai ką nors? Ką? Kopa. Ai, ai. A pagavai. Kopa, Kopa. Ai, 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 ai. Nu va, visai laimingšuo, ne? Ui, ui, ui. Nu gerai, galime eiti mišką ir laukti, kol vėl pabėgs Kopa. Kas dar naujesnio, tai kad sugalvojau pagaliau pasileisti Contribee platformą. Nu, ne platformą, tarsi savo puslapį ten. toj platformai. Prieš metus, man atrodo, buvau užsiregistravęs ten. Suskūriau puslapį ir, tarsi nieko nedariau, tiesiog prisiregistravau. Laukiu kažko. Ir dabar galvoju, gal visgi verta kažką bent jau pabandyti. Tai ten bus dabar 3 lygiai. Šuo parbėga. Smagu jam iškart, bet man nesmagu, kai pabėga ir tu nežinai, kur jis yra. Bet svarbu, kad parein į namus. Kažkada tai buvo kokius 3 kilometrus miške pabėgęs. Tai kol aš ieškojau kokią valandą, tai jinai namo parbėga. Ne, Kopa. Tai jo, apie tą Contribee. Bus 3 lygiai, 2, 5 ir 10 eurų mėnesiniai mokesčiai. Nemokesčiai, sakykim. Labai baisiai skamba, ne? Tai nebus mokesčiai, bus tiesiog parama, paskatinimas man. Daugiau filmuoti, daugiau fotografuoti. Tai galvokit tai apie tai kaip parama. Stengsiuos dalintis nuotraukomis ten parsisiuntimui, o jas galėsit užsidėti ant savo ekranų, telefonų ar kompiuterių. Tokią dovanėlę kol kas esu sugalvojęs. Tai tikriausiai filmavimas beveik baigėsi. Čia, šiandien. Užsidedu kitą objektyvą, Helios, ir einu fotografuoti. Nežinau, ar matos, bet čia langų jau nebėra. Šituos dabar liko išimti, viršų irgi nebėra. Jo, keičiu langus, žodžiu. Vieną vakar pakeičiau, mažesnį, pasibandymui. Bet kai pradėjau, taip ir pabaigiau, nieko nenufilmavau. Dabar irgi jau pradėjau, bet nusprendžiau visgi, gal sakau, gal reikia kažką nufilmuoti. Kontento taigi reikia. Tai va, namuose dabar dulkių daug. Ir šalta, aišku. Krosnelė kūrenas, bet vis tiek šiluma dabar. Tiesiu taikiniu, einu pelanį. Jo, žodžiu, dabar įmu lauko langus. Tada staktą. Ir statysim naują. Labai paprasta. Atrodo. Ką tik staktai išskrido pro langą. Sunkiausia dalis kaip ir padaryta. Tikiuosi, sunkiausia čia buvo. Bemetam dar vieną stiklą čia sudaužiu, bet nieko tokio, dabar reikia nusivalyti ir net nešti. Naują langą. Naują, seną. Seną, naują. Žodžiu. Kad ir šaltis eina vidų, bet karšta. Pagalvau, kad reikia biškį pietų pertraukėlės prie šilto pečiaus. Dar šiaip kažko nereiktų šveisti lauką. Ką, nori lauką? Nori? 5. Nu atrodo bus pabaigęs pagaliau. Šiaip gal dėl šalčio šiandien nesinori pūsti, nesipučia jos labai gerai. Nors vakar dar šalčio buvo, šiaip, nežinau. Arba tas užsikišo tiesiog. Nu, įdėjau. Ai, nežinau, kam be ko. Įdėjau šiaip ne taip. Eisiu dabar, nežinau, pavalgyti kažką. Nežinau, pat pusryčių nevalgęs, dabar net 4 jau. Tik išskiriu staubalį nevalgymą. Ir eisim šildytis, žiūrėsim, ar bus skirtums ar ne. Nes matė, koks senas langas buvo. Senas medinis su vienu stiklu ir tas stiklas suskilęs daug kur. Biški čia dar įsiterpsiu, nes mano Contribee puslapio vis dar nepatvirtina. Video aprašyme pamatysit nuorodą ir paspaudę ją galėsit parsisiųsti pirmąjį darbalaukio fonų wallpaperių paketą. Ten nedaug, po 3-4 telefonų ir kompiuterių, bet vis tiek. Jau žiemos vaizdai, kai už lango irgi sniegas, tai manau visai tiks atsinaujinti savo telefonų ar kompiuterio ekranus. Tai jo, tai tiek toks intarpas.